Jis nuolatinis ir nepakeičiamas tavo gyvenimo palydovas. Kai kasdien darai tai, kas įprasta. Jis visada šalia. Baltikum spartusis internetas. Tikras draugas. Pirmadienio lapkričio 23 dienos Jurbarko žiniose matysite. Floristė Jūratė Stanaitienė Panemunės pilyje atidarė advento vainikų parodą. Šeštadienį šiuolaikinio šokio studija Šypsena visus kviečia į atsisveikinimo su vyriausiais šokėjais koncertą. Kultūros mozaikoje, Jurbarko kultūros centro, liaudiškos muzikos ansamblio Mituva, jubiliejinio koncerto akimirkos. Vakar lapkričio 22 dieną Panemunės pilyje buvo atidaryta advento vainikų paroda, kurią surengė floristė Jūratė Stanaitienė. Į šią parodą susirinkę lankytojai turėjo išskirtinę galimybę ne tik pasigrožėti įvairias spalvės advento vainikais, bet ir išgirsti jų atsiradimo istoriją, prasmę ir reikšmę. Pirmą kartą šitas, dar netoks gražus dalykas, bet su 29 žvakėm buvo uždegtas vaikų prieglaudoje, Vokietijoje. Ir šito vainiko yra kilmė būtent germaniška. 1838 metais tai buvo liuteronų kunigo draugas išdrožė medinį ratą, padarė skilutes tom 29 žvakiam ir sustatė, kad vaikai, kurie gyvena prieglaudoje, jiem lengviau būtų sulaukti tų kalėdų, nes jau kuniga pradėjo erzinti jo tie klausimai, ar greitai kalėdos, jau jie tų dovanų matyt laukia. Tai jam, kad lengviau vaikam išaiškinti, kada tos kalėdos, tiesiog kiekvienai dienai leisdavo uždegti po vieną žvakutę. Parodos organizatoriai pasakojo, jog paprautys iki kalėdų likus 4 savaitėms puošti namus advento vainikais į katalikišką pasaulį atkeliavo iš liuteronų, o Lietuvoje pirmieji vainikai pasirodė dar prieš antrąjį pasaulinį karą, mažojoje Lietuvoje, ir netruko paplisti po visą Lietuvą. Pasak floristės Jūratės Stanaitienės, pirmosios advento vainikus sudarė mediniai ratai su skylėse įstatytomis žvakėmis. Ir tik 18 amžiaus pabaigoje ratus pakeitė vainikai iš augalų, susuktų spygliuočių šakų ir kitų, ir šiandien ant vainikų sutinkamų dekoracijų. Nuo 1851 metų šitas vainikas buvo pradėtas puošti šakelėmis. O šiaip tai buvo tiesiog kiti netgi klajokių gentys kabindavo, net sako pagonių laikais, kabindavo netgi vežimo ratą. Ir tą ratą puošdavo ugnimi. Tai va, netgi pagonių laikais žiemą būdavo kažkas panašaus. Pagrindinis kas elementas advento vainike, tai yra spygliuotis. Kodėl spygliuotis? Todėl, kad visą laiką buvo manoma, kad spygliuoti savo spygliukais atvaido piktas dvases. O kai žiema tamsu ir šalta, tai visur, tai buvo manoma, kad visur laukia mūsų tos piktos dvasios. Ir pats ratas simbolizuoja saulę, gyvenimo tėkmės liniją, tai tiesiog kaip ir simbolis. Gaminant advento vainikus pagal visas jų kūrimo tradicijas, yra būtina atkreipti dėmesį į tam tikrą reikšmę turinčias tiek žvakių, tiek ir kitų vainiko akcento dalių spalvas. Jūratė Stanaitienė, ruošdamasi šiai parodai, tvirtino radusi nemažai rašytinės informacijos, kurioje teigiama, jog į vainiką statomos žvakės turi būti violetinės ir rožinės spalvų. Trys violetiniai žvakės simbolizuoja Kristaus prisikėlimą, o rožinė, kuri būdavo uždegama paskutinioji, Kristaus gimimą. Renkant spalvinę gamą, išimčių netaikoma ir kitoms advento vainiko detalėms. Labai svarbus dalykas spalvos vainike, todėl kad violetinė spalva tai irgi simbolizuoja Kristaus prisikėlimą, o ružava, rausva tai yra meilės spalva, kadangi ir Kristus mirė ir prisikėlė iš meilės žmonėms. Tai vat kas yra pagrindinė. O mūsų tema vainiko tai yra klasika ir šiuolaikiškumas. Advento vainikai būna dviejų tipų. Vieni iš jų skirti padėti ant stalo, o kiti kabinami ant laukinių namų durų. Parodos atidarimo metu floristai atkreipė susirinkusiųjų dėmesį į tai, ką toks vainiko pakabinimas ant laukinių durų simbolizuoja.
pakabinamas prie durų advento vainikas. Jis gali būti ir be žvakių, bet jis gali būti kabinamas ant durų. Jis duoda žmonėms žinia, kad šitie namai visą laiką priims žmogų, kuriam galbūt vieniša, kuris galbūt šiandien nevalgęs, galbūt jam reikia pasikalbėti, o gal jisai nori vandens atsigerti. Ir aš nežinau kaip jums, bet aš žinau, kad iš mano pažįstamų tai pirma pasikabino toks žmogus ant durų, kad pas kurį tikrai aš nenorėčiau nueiti. Bet jam bet gražu, nes jis Vokietijoje tą matė ir aš pasikabinu. Vienu žodžiu, pasikabindamas vainiką ant vartų arba ant durų, neužmirškim, kodėl mes jį kabinam. Mes tuo kviečiam užeiti pas mus žmonės, kad šitie namai, šitos durys, šitie vartai yra visada atidaryti visiems kitiems. Kalėdos yra šeimos šventė, kuriai ruošiamasi iš anksto. Kalbėdama apie adventinio laikotarpio tradicijas, Jūratė Stanaitinė teigė, jog šeimos rituale, kai yra degamos advento vainike esančios žvakės, turėtų dalyvauti kiek įmanoma daugiau šeimos narių. Liturginis sekmadienis prasideda šeštadienio vakare. Dėl to, taip sakoma, turėtų bent jau susirinkti visa šeima. Kiek įmanoma, aišku, dabar tai jau labai sunkiai, bet turėtų bent jau valandėliai skirti laiko ir susirinkti bent tuo momentu, kai yra uždegama būtent advento žvakė. Tarp maždaug 20 parodoje, kuri veiks tik iki šios savaitės trečiadienio eksponuojamų advento vainikų, yra ir vienas, kokio pasak floristės neturėtų būti nei vienose namuose. To priežastis labai paprasta. Pasibaigus šventiniam periodui, vainikai pagal tradiciją yra sudeginami, todėl jie turi būti pagaminti iš degių medžiagų. Iš keramikos ir iš molio, iš metalo nereiktų jų daryti. Dar senovės laikais pagonės turėdavo tokią šviesos šventę, kada rinkdavo eglių, pušų, ten senų medžių šakeles ir jas visas degindavo. Ir degindavo būtent va irgi tą gruodžio mėnesį. Panašiai atitinka mūsų dabartinį advento laiką. Tai ir šitas advento vainikas turėtų būti sudegintas. Šeštadienį lapkričio 28 dieną Jurbarko kultūros centre su žiūrovais ir savo vadove Jolanta Telišauskinė atsisveikins šiuolaikinio šokio studijos šypsena vyriausiųjų šokėjų grupė. Koncerte būsim jūsų amžinai, daugiau nei dešimtmetį ne tik mūsų rajono ar Lietuvos, bet ir ne vienos užsienio šalies šokių mylėtojų širdis džiuginės kolektyvas sušoks paskutiniuosius savo šokius ir atsisveikins su Jurbarko scena bei išsiskirstys. Savaitgalį apsilankė vienoje iš paskutiniųjų repeticijų su choreografe Jolanta Telišauskinė kalbėjomės apie kartu su šia grupe praleistus metus, patirtas emocijas, sukurtus šokius, su kuriais įvairiuose konkursuose buvo iškovota nesuskaičiuojama galimybė įvairiausių prizų ir žinoma apie nenumaldomai artėjantį atsisveikinimo vakarą. Šiais metais šiuolaikinių šokių studija Šypsena minėjo savo veiklos 30-metį. Pusė šio amžiaus beveik 15 metų šypsenoje šoko ir didelė dalis šios grupės jaunuolių, kurie užaugo vadovės Jolantos Telišauskinės akyse. Kalbėdama apie šios grupės išskirtinumą, pirmiausiai vadovė paminėjo patį didžiausią vaikinų skaičių ir su pasididžiavimu pridūrė, jog tai kol kas pats didžiausias vaikinų skaičius ne tik jos kolektyve, bet ir ko gero tarpe visų šiuolaikinių šokių grupėje šiuo metu esančių Lietuvoje. Labai labai gaila šios grupės, dėl to, kad daug yra berniukų, tai turbūt vienintelė grupė, kur daugiausia berniukų ir mes Respublikoje, kaip šiuolaikinių šokių grupė, turbūt turinti daugiausiai vaikinų. Gražiausių, geriausių vaikinų ir mums visi pavydi štai. Kaip ir visose kolektyvuose migruojantis, vieni ateina, kiti išeina, bet branduolys yra likęs, tai yra nuo 2001 metų, jie šoka 14 jau metų. Pagrindiniai, taip, jau jiem 19-18 metų, vieni nuo 4 metų, kiti nuo 5 pradėjo, tai va, arba išeidavo ir vėl pareidavo, tai va, nebuvo, bet branduoliukas yra likęs 14 metų. Kaip ir visų meno kolektyvų, taip ir šio veiklos pasiekimai yra skaičiuojami surengtais koncertais, pasirodymais ir laurais nuskintais konkursuose bei festivaliuose. Apdovanojimų šiam kolektyvui tikrai netrūksta.
Šokėjai buvo dažni respublikinių ir tarptautinių konkursų dalyviais bei nugalėtojais. Visi, žinokit, labai brangus, dėl to, kad reikia labai daug dirbti, stengtis, kad gauti tas gerasias vietas. Iš tikrųjų, ir per tuos visus metus, kai vaikai užaugo, jie tikrai neišėjo į blogas vietas. Jie visada užimdavo pirmas, antras, trečias tas prizinės. Niekados nebuvo, kad žemiau. Ir aš tikrai labai džiaugiuosi ir jie laimingi. Aišku, kai jie užimdavo kokią trečią vietą, jie nelabai būdavo patenkinti. Per savo grupės kaip kolektyvo gyvavimo metus jaunimas kartu su vadove suspėjo ne tik skersai ir išilgai išmaišyti visą Lietuvą, bet ir pabuvoti keliuose užsienio šalyse. Daug šalių neaplankyta, mes tikrai daugiausia po Respubliką keliaujam, bet buvo Makedonijoje, bet jie šoko tautinius šokius. Tenai Ispanijoje su šiuolaikiniais parvežėm didįjį prizą Ispanijos. Toliau Lenkijoje buvome, na ir paskutinį kelionį Vokietiją. Vokietija, kur tikrai labai dėkojame savivaldybei, kad mums davė šią paskutinę kelionę kaip dovaną. Ir vaikai labai laimingi, jie važiavo pirmą kartą ir tikrai sužavėti Vokietiją jau švente. Ir ačiū mūsų savivaldybei. Šypsenos vadovai choreografija Jolanta Telišauskinė savo auklėtinėms linki niekada nesiskirti su šaukiu, o visus nebejungus tiek šiai šaukių grupiai, tiek ir gražiam šiuolaikiniam šokiui kviečia šeštadienį, lapkričio 28 dieną, 15 valandą į atsisveikinimo koncertą. Savo vaikam tik laimės, nepamiršti šaukį, nepamiršti mūsų Jurbarko miesto, kultūros centro, kad užeitų, aplankytų, na ir būtinai, kad šoktų, nes jie tikrai geri šokėjai. Praėjusios savaitės ketvirtadienį, lapkričio 19 dieną, Jurbarko kultūros centre vyko graži šventė. Liaudiška kapela Mituva, kuriai vadovauja Vidmantas Žemliauskas, minėjo savo kūrybinės veiklos 30 metų jubiliejų. Smagumis renginio vedėjų Barbelės ir Mataušo kalbomis prasidėjęs vakaras buvo kaip niekas skambus ir linksmas. Nematė, tai žinot, kaip atrodo. Gražus labai, pas gražiausias. Toks mažas posturis, biškai praplikęs. A tai pinigus metai, nors nežinau, numatau. Ne pinigus, aš padariau biznį. O kokį tu biznį? Aš išmainiau į savo šliūbinį žiedą. Į šliūbinį žiedą? Nu, ką, negerai. Nu, ką, sakėjau, tu 30 metų kartu pragyvenu, aš tau visą jaunystę, kitai galvo, matai, tu šitai pati myliu. Aš dabar myliu tik tai muziką. Aš muziką myliu, kadangi aš gavau vardą tokį kvietimą. Liaudiškos kapelos Mituva 30-mečio koncertą. Ir matai, čia rašoma. Gerbiamas ponas Mataušai ir jo žmona Barbė. Ar irgi gerbiama parašyta? Nu, kad čia neparašyta. Parašyta tik gerbiamas ponas Mataušai gerbiama. Tai kaip tu panegerbi? Tai ką, užmiršo taip. Ir parašyta, kad bus vaišių ir kviečia apsilankyti, jei mylit muziką. Atsitraukus senus uždangai griausmingais aplodismentais, žiūrovai sutiko vakaro kaltininkus, liaudiškos kapelos Mituva muzikantus. Visus susirinkusius jie pasveikino Anės maršų, skambios mituviečių melodijos netilo visą vakarą. Ansambliu grojant jų vadovo sukurtas melodijas, savo dainomis, šokiais ir kitais pasirodymais, Mituvos ansamblį sveikino didelis būrys pačių įvairiausių atlikėjų.
dainų sušoko. Jie kartu sutiko dabar vasarą LRT nacionalinę ekspediciją Vėlionoje ant Ramybės kalno. Ir dar svarbiausia, matau šėlį, tai įsivaizduoji, kad jie kartu kaip Vėlionietis ir kapela ir šita šokių grupė pelnė aukso paukštę.
labai gausi, kaip su šokėjais ritmą paimsi. Nu, tai kad mes į sceną kviečiame bene smagiausią šio ansamblio kolektyvą, šokių kolektyvą Mituva. Dėdovą.
jūsų nebūtų iš tos kapelos. Aš be galo dėkinga jums už tą pirmąją idėją suburti šią kapelą, už ilgametį vadovavimą šiai kapelai. Ir linkiu aš jums sveikatos ir ilgų kūrybos metų ir dar daug gražių kūrybinių idėjų. Ir mes tikrai tikimės, kad dar ilgai džiaugsimės jūsų kurtomis melodijomis. Sėkmės, sveikatos ir ilgų dar jums metų.